Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus runų magijos ritualas tam, kad šalantys artimųjų santykiai sustotų šiame taške ir daugiau neblogėtų. Taigi ritualas santykių atšalinimo stabdymui, kad praraja tarp artimų žmonių negilėtų. Kad runos veikdamos 3 metus ieškotų įvairiausių būdų ir aplinkybių žmonės sutaikyti santykius, atšildyti, kad jie rastų bendrą kalbą. Ritualas veiks be pakenkimo man, jums ir visiems geros valios žmonėms. Kai gausite šį video, ritualas jau bus atliktas ir runos pradėjusios savo darbą. Baigdama apkabinu, dėkoju Odinui ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.